Džiaugiuosi savo komanda, kad kovėsi nebuvo, aš sakyčiau, kad nebuvo gražios, buvo įtampa, įtampos daugiau. Todėl, kad visi supranta, kad čia yra kiekvienas rungtynės dabar kaip play-off rungtynės ir tokia kokybė numušė iš pat pradžių, nežaidėm gero krepšinio, bet kad esam komanda, tai parodė antroji pusė, ypač ketvirtas kelnys, tai džiaugiuosi, kad bet yra kovotojų. Čia paskutinis metimas, ne, čia yra sėkmės faktorius, ne kažkokia klaida, dar kažkas padarėm, palikom laisvą. Taip kad, aišku, sveikinimai Neptūnui, vis tik jie įsirašo pergalę, o mano sveikinimai mano komandai už antrą pusę rungtynių. Turėjot atkarpom ir minus 18, vėras didžiausias buvo deficitas. Kas leido, kurie pagrindiniai dalykai leido sugrįžti rungtynės, ypač tas geras ketvirtas kelinys ir gera jo pradžia? Na, ieškai tų žaidėjų, kurie geriausiai žaidžia. Galbūt kaip rungtynių pradžioj turi čia ir Džoną, turi ir Peko. Atrodo, jie vienodi, gali geriau sužaisti, bet paskui taip kažkaip, nu, iš viršaus koks ateina balsas, kad geriau šituo pasitikėti. Ir džiaugiuosi to Jonu, prieš tai jis pasyviai polime, nelabai kaip sužaidė, bet galų galia tas ten toksai momentas, kur galėjo įdėti. Aš galvoju, kad būtų idėjas, dar būtų teisėjas sušilpęs ten pražangą, pabaigoje jau pasivijo, visai buvo. Bet kaip jisai dirbo gynyboje, aš negaliu priekaištauti. Jisai ar ten Girdžiūnas, ar ten kas nori, jo negalėjo prasivaryti. Tai suradom tokius žmonės, kurie žaidžia ir tas mūsų mažas, AG, irgi jis taip sėkmingai gal užatakavo, nors pabaigoje turiu pasakyti, kad jisai klydo. Du kartus, kur ten reikėjo prieš didelį nemesti, o reikėjo bandyti išprovokuoti pražangą, verštis ten. Tai va, tai, bet ieškojom tų žmonių, kurie gali sužaisti, kaip pasiseka ir pataikyti, ir gerai pasiginti. Tai grįžo tas rezultatas. Neptūnas iš viso 36 tritaškius metė, čia turbūt vienas didžiausių rezultatų šitam sezone. Kiek tai buvo jūsų gynybinių susitarimų dalis? Mes žinom, kad ir paskutinės rungtynės parodė Girdžiūnas tokioje formoje ir gali primesti jo gėlą Gailius. Tai du žmonės, ypač pabaigoje ten Girdžiūną šiek tiek sustabdė, jo gėlos nesustabdė, būtent jo gėlos paskutinis metimas buvo, nes jis per pirmą pusę buvo įmetęs 4 iš 5 tritaškių, tai kažkur tai buvo nesutarta, nors šiaip mes darėm taip, kaip buvom sutarę viską. Apie tą rungtynių pabaigą, apie jūsų pirmą ataką, kur Mangas pataikė iš toli, koks ten buvo planas ir ar taip viskas ir buvo kaip planavo? Viskas taip kaip šachmatuose būna. Nelabai tikėjau, kad taip gali išeiti, bet pavyko jos apgauti, ten šiek tiek toks neapgaulingas judesys, bet lygtai tas mažas gaus kamulį ir žais agresyviai ten to, sakysim, iš to derinio, bet sekantis buvo akcentas, kad nugarį neužturi, gaus kailis ir jis padarė viską, viskas gaus taip, kaip sutarta. Martynas Varnas jau be gipso, kokia jo situacija? Jis pasirodo sveikas yra, bet kai ateina į treniruotis, jis susideda gipsą. Tai simuliuoja. Tai turbūt. Ja, jis ateina į treniruotis, jis nori pamėtyti, bet jis be gipso bijo ir jis tai ten kiek gali tą ranką laiko ir ten pameta. Bėgioja, viskas sportuoja, neturiu šiam priekaištų. Bet čia toks dalykas, nulūž dar kartą, tai bus blogai. Pabaigai, treneriai, jau nueinant į šoną, sakėt prieš Žalgirio paskutinės Eurolygos rungtynės, kad be abejonių pateks į top 8, kokios dabar jūsų prognozės jau atkrintamosiams? Ne, dabar nieko nespręskim, dabar mano galva, kaip čia, kaip pranašui, nes praeitą kartą gavau komplimentą tokį. Treneriai, jūs ką čia spėjot, jūs praeitais metais anksčiau, ką esat pasakę, beveik viskas įvyko. Tai ir klausė dėl Žalgirio, tai sakau, ką čia dar abejoja, tai tada buvo galva šviesi, dabar tokia tikrai taip kad nesimsiu. Gerai, paspėliosim kitą kartą. Prognozuoti kitą kartą. Aišku, fantastinės rungtynės, fantastinė baigtis turbūt žiūrovam ir šiaip visame, nu, ten 2-2-2 tritaškiai tokie iš po taimautų, vis laikai yra smagu, tik tais, aišku, reikia pasidžiaugti pergalę, bet nu,
kontroliavom rungtynės ir kam kaip treneriui norėtųsi solidesnio truputėlį žaidimo iki pat galo ir tikrai kažkiek tais ne, vėl atrodo ir treniravomės ir žinojom labai panašios rungtynės, kaip mes pirmą žaidėm su Šiauliais, jie pradėjo tam tikrą dalį rungtynių keistis visi, pick and rollus dažniausiai viską keistis. Ir lyg ir turėjom idėjas, bet kažkaip kamuolys nedaidavo ten, kur reikia daiti. Tai čia tokio tikrai bus medžiagos analizai, ir, bet smagu visame tame, kad išsikapstėm iš, tos, iš tokių rungtynių ir iškovojom labai svarbų tašką kovoj dėl atkrintamųjų, nes tai, aš kaip ir minėjau, prieš rungtynės tai yra dvigubas taškas. Apie tą rungtynių pabaigą Šiaulių atakoje Mangas pataikė tritaškį, kokios ten buvo mintis, kaip gintis nuo tos atakos visų pirma? Nu, tai buvo taktiniai sprendimai, kurie iš esmės nebuvo labai, kad mes ten labai kažkur suklystume, gal kažkiek užvėlavome. Reikia, nežinau, bent jau man atrodo prie mano solo, kad jis per rankas metė metimą. Oskar Pleikys, man atrodo, buvo arti. Ir, nu, čia apsiginti visai, kad neleisti išmesti, tai irgi nėra taip paprasta. Tai nebuvo lengvas metimas. Galbūt, aišku, galėjo truputėlį būti arčiau ir nu, visą laiką yra detalės ir niuansai. O šiaip kažkiek tai mūsų derinė, aišku, anoj pusėje Šiauliai numušė sustodami aikštę, bet gavosi labai vis tiek, žaidėjai suimprovizavo gana gerai ir nu, Jogėlos fantastinis metimas. Tai ne Jogėla turėjo tą metimą paskutinį mestą? Ne, bet irgi buvo ta prasme, kaip saugiklis yra kažkur tais, jeigu užsėdė saugiklį, jeigu pirma opcija nepavyktų, kad neatsitiktų taip, kad nežinai ką daryti, tai buvo irgi reakcija, kad nu, penktas, tada, jeigu mato, kad jau kažkas neišeina, kirskit, reaguokit, priimkit kamuolį ir vis dėlto tai yra 3 sekundės, tu dar gali padaryti ir vieną perdavimą, ar tai handoffą sužaisti ir mes metimą. Tai manau, priėmė visai neblogą sprendimą ir kamuolys įkrito į krepšį. Tai. Bendrai apie pačias rungtynės ilgą laiką vedėt, buvo porą kartų ir plus 18, jau, paskui tą pranašumą išbarstėt, ar gali būti, kad per anksti galvojot, kad čia jau viskas baigta ir ramiai užsidarysit? Nu, bent jau aš tai tikrai negalvojau, nežinau, čia kiekvieno galva neįlysi, ką jie galvoja, bet iš esmės, nežinau, nu, mes truputėlį mažai žmonių, mes aštuoniese žaidžiam, gal kažkiek ir nuovargį savo darė, nes ten buvo žaidėjai, kurie virš 30 minučių žaidė. Nepadeda mums dabar kelias savaitės ir tai, kad mes neturim 10 žaidėjų treniruotėse. Labai iš tikrųjų atrodo, galą sezoną susirinkom 13 su jaunais, bet taip atsitiko, kad realiai esam visą laiką 9, nes ir jaunimas iškritė su traumom ir tokias, kau, tikrai tokių momentų nepadeda. Tai tos 4-4 treniruotės, gal va to ir pritruko, kad mes biškai teisingiau priimtume sprendimus, nes visą laiką, kai ištelė vieno treniruotė vieno žmogaus trūksta, tai atrodo, kad viskas gerai gaunasi, o kai atsiranda vienas žmogus, visą kitą situaciją. Tikiuosi, gal Malmanis pasveiks, jaunimas jau kažkiek tais pasveiks, gal irgi tikiuosi, kad jau gal kitų rungtynių tikrai turėsim daugiau žmonių. Tai Malmanis apsirgės? Malmanis apsirgės. Rokas Gustys šiandien sugrįžo po kelių savaičių, kokį įspūdį paliko ir kokia jo forma? Tai toks įspūdis ir yra, kaip kad nesportavus, kažkiek tais laiko dar nėra iki galo, matosi, kad ir gal su kvepavimu nėra gerai, tas žaidiminis ritmas atsiranda, kažkiek tais pridūsta ir treniruotėse matėsi, kad ten truputėlį pulsas aukštesnis negu įprasta yra. Tai, bet nu, jis reikia, kad įsivažiuotų. Kiekvienas iškritimas, kiekviena pertrauka nėra taip paprasta grįžti. Tai čia normalu ir normaliai reaguoju šiaip.